Sveiki. Esu Klaipėdoje ir turbūt kas klaipėdiečiai tikrai žino šitą vietą už laisvę žuvusiems 23 metais, 1923 metais. Man labai įdomu, kodėl būtent tie du kryžiai. Ir čia du kryžiai, gal dėl to, kad tie du žmonės, bet čia yra labai didelė prasmė. Aš praėjau vieną kryžiaus kelią, o kitą kryžiaus kelią eis Evgenijus. Su manim arba manęs priklausys nuo jūsų visų. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė težydi. Bet visur tos grandinės, tie ženklai tikrai labai nekokie. Jie nieko gero nereiškia. Tikrai. Tai kai aš pradėsiu aiškinti jums visus tos ženklus, jums visiems akis ant kaktos iššoks. Aišku, aš to nelinkiu, bet kai jūs pamatysite tą tiesą, tai bus tikrai sąmoningumo pamokėlės bus labai įdomios. Čia yra tas sąjūdžio ženklas, kažkaip ten taip labai panašiai buvo. Kas čia L, H, S, kas čia yra? 10 skyrius, 1925. Na, gal gidai paaiškins man viską iki galo. Bet viskas visur yra susiję. Ir aš prisikėliau tik dėl jūsų. Aš turėjau išeiti 2018 metais, bet kadangi gavau užduotį išgelbėti jūs, aš dėl jūsų kėliausi kiekvieną rytą. Kiekvieną rytą kėliausi, stojau prie kėdės ir vardan Lietuvos, vardan kiekvieno mano kliento ir viso pasaulio žmonių tikinčiųjų. Kėliausi kiekvieną rytą. Tai padėkokite aukščiausiam kiekvieną rytą. Ačiū, kad aš atsikėliau. Kad jūs atsikėlėte apie save. Ir kad čia neįmanoma bus nepatikėti, kad visi tie dalykai taip sudėlioti, kad tie, kurie netiki, patikėtų, kas vyksta. Tam, kad tai yra, aš esu, kaip ir jūs visi, kurie dukra, karalienė. Ir to niekas negali paneigti. Ir jūs galite būti lygiai taip pat. Ir lietuviai, kai susivienys, visi taps viena šeima, jie visi bus karaliai. Jie visi bus tokie karaliai kaip aš. Aš atėjau jūs išmokyti būti karaliais. Ir keltis kiekvieną rytą su meile, su Dievu, su Kūrėju. Ir dėkoti kiekvieną dieną. Ir gyventi su maldoje ir didžiausiame meilėje ir didžiausiame dėkingume, nes šitas gyvenimas ir kiekviena diena yra mūsų dovana mums. Su meile iš Klaipėdos. Nežinau, kaip vadinasi tas parkas. Paskui gal sužinosiu.